Negana tik sakyti, kad aš esu tikintis žmogus. Tikras krikščionis tai tas, kuris gyvena pagal Dievo žodį, sakė popiežius Pranciškus ketvirtadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių dalyviams, komentuodamas šios dienos evangelijos palyginimą apie išmintingą žmogų pasistačiusį namus ant uolos. Visi fasadiniai krikščionys suklumpa susidūrę su gundimais, nes jie savo krikščioniškumą buvo pastatę ant smėlio. Tačiau Dievo tautoje yra daugybė šventų žmonių, nebūtinai sulaukiančių kanonizacijos, bet tikrai šventų, kurie gyvena pagal meilės įsakymą. Jie pasistatė namus ant uolos, ant Kristaus. Pensiamo a tanti preti che non si fanno vedere, ma che lavorano nella sua parrocchia con tanto amore. Pagalvokime ir apie tą daugybę kunigų, kurie tyliai su didelė meile dirba savo parapijose, moko vaikus katekizmo, rūpinasi senais žmonėmis, ligoniais, ruošia jaunavedžius. Kasdien vis tas pats ir tas pats, bet jiems nenusibosta, nes jie tvirtai stovi ant uolos. Jėzus suteikia bažnyčiai šventumą ir viltį. Šiuo pasirengimo kalėdoms laiku prašykime viešpatį, kad sugebėtume tvirtai stovėti ant jo uolos, kad jis būtų mūsų viltis. Visi esame nusidėjėliai, visi esame pažeidžiami, tačiau jei mūsų viltis yra viešpats, sugebame eiti pirmyn. Viešpats mums atleidžia, jis yra mūsų viltis, mūsų ramybė ir mūsų džiaugsmas. Nedėkime vilčių į tai, kas šiandien yra, bet rytoj nebus.